iš Evangelijos pagal Joną. Pirmosios savaitės dienos vakare, durims kur buvo susirinkę mokiniai dėl žydų baimės, esant užrakintoms, atėjo Jėzus. Atsistojo viduryje ir tarė, ramybė jums. Tai pasakęs, jis parodė jiems rankas ir šoną. Mokiniai nudžiugo išvydę viešpatį. O Jėzus vėl tarė, ramybė jums. Kaip mane siuntė tėvas, taip ir aš jūs siunčiu. Tai pasakęs, jis kvėpė juos ir tarė, imkite šventąją dvasią. Kam atlaisite nuodėmes, tiems jos bus atlaistos. O kam sulaikysite, sulaikytos. Šiandien viešpats nori prabilti mūsų širdys. Su gerąją naujieną. Iš Evangelijos sužinome, kad jis įsteigia atgailos sakramentą. Dievas nenustoja mus mylėti. Iš savo gailestingumo jis mato mumyse savo mylimojo sūnaus veidą. To, kurį už mus mirė ir prisikėlė, kad turėtume laisvą kelią pas Dievą. Visas Jėzaus gyvenimas buvo paženklintas šventosios dvasios veikimu. Krikšto metu Jordanie Jėzus buvo pateptas šventąją dvasią ir jos gala, kad neštų gerą naujieną vargdieniams. Ji buvo su jo pasirinkimuose Jėzui darant stebuklus, kai jis išlaisvindavo kenčiančias nuo piktosios dvasios žmonės. Ji buvo su jo, kai skelbė meilės žodžius. Jėzus buvo vedamas šventosios dvasios ir kartu apreiškė šventąją dvasią. Šventoji dvasia tai ne Dievo gala, bet asmuo, Dievas, kuris šiandien ateina ir atnaujina mūsų širdys, mano ir tavo širdį. Šventoji dvasia yra atsiųsta tam, kad nuvestų mus į tiesą, kad suprastume ir patirtume, kas yra Dievas, mylintis Dievas, kas yra kitas žmogus, sukurtas pagal Dievo paveikslą, kad suvoktume, kas esame mes, Dievo vaikei, kad galėtume pilnai su džiaugsmu ramybėje gyventi. Šventoji dvasia, parakletas, guodėjas, toji, kuri teismo dieną gins mus nuo kaltintojo šetono. Šventoji dvasia, gydytoja, kuri gydo mūsų sužaistas širdys. Šiandien Evangelijoje girdime, kaip Jėzus kvėpė į savo mokinius ir tarė, imkite šventąją dvasią. Kam atlaisite nuodėmes, tiems jos bus atlaistos. O kam sulaikysite, sulaikytos. Viešpats žino, kad esame nuodėmingi. Todėl iš meilės duoda mums galimybę visada pas jį sugrįžti. Nesvarbu, kokios būtų supurvintos nuodėmes mūsų širdys. Jeigu tik gailėsime ir pripažinsime nusidėję,
wieszpac, iżbaltins, mus labiał niegu sniegas. A ty, kświętoid wasja, pripildik savo tikinciuju shirdis, iri zjebk, jose savo meiles ugni.